Labas rytas. Šiandien laidoje matysite Utenos rajono seniūnijas besirengiančias Utenos 750 metų sukakčiai. Dar parodysime, kokie vadinami naujieji kaimiečiai jau po keletą dešimtmečių gyvena Varėnos rajono kaimeliuose. Utenos miestas netrukus minės 750-asias metines. Šios sukakties laukia ne tik miestiečiai, bet ir apylinkių gyventojai. Šiandien lankomės garsioje žymia istorija tauriai žmonėmis Vyžonų seniūnijoje. Kaip Vyžonos pasitinka Utenos 750-asias metines? Pasitinkam, taip sakant, gerą nuotaiką. Gal jinai ne visai gera dėl to, kad dar laukiamų projektų nesimato, ta prasme, pačios pradžios. Bet tai yra natūralu, tai šiek tiek yra... O kas tie laukiami projektai? Laukiamieji projektai yra du ir jie labai labai stambus. Tai yra Vyžonų miestelio diversifikavimo projektas, kurio metu tikrai dar labiau pagražės jau taip gražus mūsų miestelis. Tai bus asfaltuojamos gatvės, kurios dar neturi asfalto. Po to bus naujai statomas apšvietimas tam tikrose gatvelių dalyse, kur dar jisai yra neįrengtas. O pagrindiniai tokie aspektai tai bus teritorijų sutvarkymas. Įvažiuojant į miestelį yra toksai, na, vadinkim, kiemsynas, gerai tarp žodžio prasme, kuris turės projekto eigoje, po projekto pavirst gražių parkų, kurį mes tikrai įsivaizduojam kaip, na, sąlyginai gal jau miestelio puošmeną. Neatsiejama to projekto dalis, kurios labai laukiam, yra mūsų gražiame pušyne šile, Vyžonų šile esančio stadiono renovacija. Didysis stadionas liks toks pat, o šalia esančioje mažoje aikštelėje bus įrengtos dvi geros tinklinio ir krepšinio aikštelės su dirbtina danga. To projekto metu dar bus tiesiami šaligatviai, atnaujinama tam tikrai irgi teritorijos dalis. O vienas iš didesnių irgi projektų tai yra Vyžonuose vandentiekis, nuotekų valymo įrengimai. Ir jisai apims visą miestelį, ta prasme pasijungs, ko gero, visi gyventojai. Ir bus arti 600 abonentų. Ruošiamės iki metų galo įvykdyti tokią projektėlį su savivaldybės lėšomis skirtomis mums. Tai sveikatos projektas, žingsnis po žingsnio gyvenimo link. Čia daugiau galbūt su problemiškomis žmonėmis turinčiais problemų. Bus tas projektas vykdomas šiaip veiklos programos, gauname pinigėlių, tai irgi stengiamės šventės kažkokias bendras švest. Rudenėlio šventė jau yra tokia tapusi kaip ir tradicinė. Čia susirenka tada bendruomenės mūsų šiaudinių kaimo bendruomenė, Sprakšių kaimo bendruomenė, Vyžonėlių kaimo bendruomenė. Nu, žodžiu, tasai kasdieninis gyvenimas ir su žmonėmis bendravimas. Žiemos metu tai vyksta labai daug visokių mokymų. Mokymai žemdirbiams, mokymai ir nežemdirbiams, ir tiesiog gyventojams, ir kaip auginti braškes, ir triušius, ir ekologinis ūkis. Na, ir šiaip visokių dar prisikviečiam, kad moko ir velt vilna, ir įvairiausių pramogų prisimanom. Ar smarkiai pati Utena pasikeitė? Labai pasikeitė. Per 5 metus. Tiesiog tikrai labai išgražėjo Utena. Utena kaip ir neturėjo tokio centro. Dabar miesto tas parkas sutvarkytas. Vyžonos galbūt kažkiek mažiau, bet visiems pasikeitė. Mūsų labai gražus rašytojų kalnelis, bažnyčios kalnelis, miesto centras irgi pasikeitė. Ištiesti šalygatviai, nors nebaigta dar yra projektas, kad bus toliau pratesti šalygatviai, bet labai gatvės pasikeitė. Tiesiog gražėjomis akyse. Kiekviena seniūnija turi kažkokių tokių garbių žmonių, kuriais labai didžiuojasi ir visada jie būna paminimi ir pagerbiami. Tai būtinai paminėčiau tikrai garbių žmonės, tai Bronius Radzevičius, Antanas Masionis, jie buvo amžinatilsi, išėję Anapilin. Jiems yra pastatytas labai gražus įrengtas rašytojų kalnelis. Ten jiems yra pastatytos skulptūros, jų atminimai. Kiek metų jūs gyvenate čia? Nu, aš iki 16 gyvenau kaip reikia, gyvenau tėvas, motina iki 16, paskui išvažiavau į Klaipėdą, a dabar kaip sakyt, čia labai būnu, Kaune pragyvenau, bet
Nu, šiemet aš buvau 70 dienų čia, naiva. Būnu čia, va, atvažiuoju, čia man, kaip sakyt, dangui, kaip saka. Prisiminėt savo brolio eilėraštį, nei savas, nei svetimas? Prisimenu. Kadu iš mano kraštų paukščiai, išsklendžia savas sparnelius, ir aš lik margas tėva gandras, palei vižuonų pareinu. Sveiki gyvi, vaikystė žmonės, pražylį rymą kaip varpai, runkas prie antakių pridėjai, nužvelgia paukštį džiaugsmingai. Aš jau nei svetimas, nei savas, kaip rūgiui priešaušrė rasa, iš jūsų vyzdžių iškeliavys, išaugau jūsų akise. Tai pasiilgstu žalia atilsė, čia šūnės amčioje šiltai, žalsvoj gimtynės akvarėliai, balti, balti žmonių veidai. Kai bus praskrydį mano paukščiai, virš mylimųjų vižanų, ir aš lik margas tėva gandras, palei vižuonų sugrįšiu. Taip. Tai kuris pasmelis buvo jūs? Paskutinis. Paskutinis tas. Tas sugrįšiu. Aš net naktį sugalvojau, čia prieš kokius 4 metus tikrai nemeluoju, kaip saka. Sugalvojau pusę, užsidegiau žvakį. Va, sugalvojau trim būdais. Kažkaip gal netinka, bet aš rašiaus dainuočiau, va, čia prie tų kalnelį vadainavau. Taip. Vyžoniškiai labai didžiuojasi ne tik savo istorija, gražiai mena garsius kraštiečius išėjusius anapilin, bet ir šiandien čia gyvenančiais tiek menininkais, tiek ir ūkininkais. Ir galima būtų teikt, kad Utenos kraštas yra žemdirbių kraštas. Iš dalies visiek galima teikti, yra žemdirbių kraštas. Daugiau žemės tinka gyvulininkystei, bet keletas yra ir augalininkystės grinai specializacijos ūkių. Tai turime, mūsų seniūnijoje dirba, aš su sūnum dirbu, tokias du ūkius turim stambesnius, ir Vladas Vytas turi stambesnį ūkį ir bendrovė dar dirba. Pradžia tokia ūkininkavimo buvo, žmonas, nu mama atsiėmė žemę 10 hektarų į gražiną ir buvo pradžia, ta ūkina 92 metais ta žemė. Ir pradėjom paviškį dirbti, 94 įkūriau ūkį. Ir tokia sunki pradžia buvo. Buvo 2 metai, žemės mažai turėjom, tai užsiėmėm lauko daržininkystę. Nes tuo laiku buvo suyrę kaip tik stambus daržininkystės ūkiai suyro. Ir palankus metas buvo vystyti daržininkystę. Agrūninės kultūros atsirado jau vėliau. Po 2 metų jau tapo, atsirado aplinkiniai ten Vilniaus rajono ir atimesni rajonų ūkininkai ir gyventojai pradėjo auginti daržovės. Ir čia kūra, pabrango kūros, krito kainos ir mums jau neapsimokėjo šitos auginti daržovės ir veš parduot. Tada pamiški perėm prie grūdinių kultūrų auginimo. Bet pagrindas 2 metai ir technikos pirkimas ūkio. Ūkiai pamatai buvo pakloti nuo daržininkystės pradžia buvo. Tai o kiek dabar žemės turite? Per abu ūkis turim apie 500 hektarų žemės. Ūkininkauti tai reikia daug turėti entuziazmą, pasišvesti ir vis turėti vilties, kad kiekvienais metais bus geriau. Aš jau gimiau čia Vyžanos. Gimėt, bet paskui buvot išlėkęs. Na, po kario laikotarpį mes visi buvom, galima sakyti, išlėkę, nes matė šitos karo baisumus, viskas, stengiamės mokytis, labai mokytis.
Dabar Vyžuonose esu apie 12 metų. Nusipirkau va šitą sodybėlę ir pradėjau taip sakyti, kurti savo malonumai. Savo malonumai, be jokio idėjų, daryti viską tai, kas man malonu ir atrodo reikalinga žmogui. Man atrodo, iš vis žmogui nereikia turėti idėjų. Reikia gyventi santakoj su gamta ir matyti, kas gamtoje darosi ir papildyti ją, jeigu gali gamtą. Viskas. Geriausias dalykas įamžinimas ir žmonių perdavimas, reiškia, to meto legendų, papročių, ar viską, reiškia, perdavimas kitam. Ir tą patį aš stengiuosi daryti, nes nerašomas metraštis greit nusiglūdina ir pamirštama viskas. Tai aš stengiuosi va šitai savo darbais, kurios istoriniam datom, stengiuosi palikti priminimą. Skulptūra ne vien dėl to, kad skulptūra, svarbu yra priminimas. Ji gali ateis laikas šitą ąžuolas, kaip ir mediena, šitą medis, kaip ir žmogus, reiškia, sensta, numirs, nugrius, bet šitas mano žingsnis, šitas, reiškia, momentas jau taps legenda. Kas mes be miestų? Na, tai yra tikrai neatsiejama dalis, miestas su kaimu ir kaimas su miestu. Tuo labiau, kad Vyžuonų seniūnija yra... Na, gerai ta žodžio prasme, vienos miesto prielipas, nes jinai ribuojasi su miestu didelę, taip sakant, teritorijos dalimi. Tai Vyžuonų seniūnijoje yra ir tokie kaip Utenos vandenys, tai yra tikrai gigantas įmonė, tai Atkočiškių senelių globos namai ir vaikų namai, tai yra tikrai rimtos įstaigos, bet jos yra Vyžuonų seniūnijoje, taip kad mes turim kuo, na, taip sakant, ir iš miesto didžiuotis. Labai laukiam šventės dėl to, kad šventės metu savaime, aišku, didžioji Vyžuonų dalis irgi dirbančių Utenos mieste važiuos pasigrožėt, pasidžiaugt Utenos miesto pasiekimais, pasidžiaugt tuo grožiu, kuris yra sukurtas ir pačių miesčionių dėka, ir Europos Sąjungos lėšomis, ir savaime, aišku, tai nebūtų įmanoma be mūsų valdžios pagalbos, kuri pagrindinė tikriausia įtaka be abejo daro visuose projektuose. Juk nebereikalo, tikriausiai 2009 metais Utena gavo auksinę krivulę taip už europinių lėšų įsisavinimą. Tai yra tikrai didelis pasiekimas Lietuvos mastu, ne vien Lietuvos mastu. Tai yra didžiausių investicijų įsisavinimas. Tai yra. O nuo to savaime, aišku, išlošime ir mes, kad ir mažesni miestelė. Kita šeštadienį matysite pačius uteniškius besirengiančius Utenos 750 metų sukakčiai.